pristatome naują gyvenimo stilių – Uponor. Iš savo tėvo sužinojau, kaip svarbu gerbti ir tausoti mūsų pančią natūralią aplinką. Išmokti mėgautis tuo, ką mums davė gamta. Niekada nepamirškite, kad mes turime tik tai vieną žemę. O žmonių tokia daugybė. Mes renkamės, kaip gyventi. Nuo mūsų priklauso, ar gerbsime ir tausosime aplinką. Kasdien savęs klausiame, ar darome pakankamai? Pasirinkus Uponor spindulinę šildymo bei vėsinimo sistemą, sutaupoma energijos ir sumažinamos CO2 emisijos, lyginant su tradicinėmis šildymo ir vėsinimo sistemomis. Tokiu būdu jūs taip pat prisidėsite prie mūsų planetos tausojimo. Uponor spindulinė sistema šildomas ir vėsinamas namas yra sveikesnis. Viduje temperatūra pasiskirsto optimaliai. Sistema praktiškai yra begarsė. Ir kadangi iki minimumo sumažinama oro cirkuliacija, viduje beveik nebūna skersvėjų ir dulkių problemos. Todėl namas su Uponor spindulinė sistema yra idealus senyvo amžiaus žmonėms, vaikams ir netgi alergiškiams žmonėms. Tai, kad nėra radiatorių, konvektorių ir kitų vietą užimančių įrenginių, suteikia visišką patalpų planavimo ir apstatymo baldais laisvę ir leidžia pilnai išnaudoti visą turimą erdvę. Galite taupyti energiją ir sumažinti CO2 emisijas, nes mūsų sprendimai sukurti veikti su vidutinės temperatūros vandeniu, o didelis spinduliuojantis šildymo ir vėsinimo plotai užtikrina maksimalų komfortą, sunaudojant minimalų energijos kiekį. Turėdami Uponor spindulinę sistemą, galite mėgautis komforto bet kurioje pastato vietoje. Uponor visada užtikrins gerą mikroklimatą. Kiekvieną dieną visais metų laikais. Spindulinės sistemos užtikrina aukštą komforto lygį ir kartu sumažina pastatų energijos suvartojimą bei sąnaudas. Nes jos kitaip atiduoda šilumą į patalpą. Tradicinės šildymo, vėdinimo ir oro kondicionavimo sistemos veikia kitaip nei spindulinės sistemos. Šilumą arba vėsą atiduodantys įrenginiai, kaip pavyzdžiui radiatoriai ir konvektoriai, yra išdėstyti konkrečiose patalpos vietose. Šildymo sezono metu juos paduodamas vanduo paprastai yra 70-80 laipsnių, o šiltuoju periodu, kai reikia vėsinti patalpas, apie 7 laipsnių temperatūros. Be to, naudojant tradicinius įrenginius, oro konvekcija patalpose gana didelė, o šiluminio spinduliavimo atveju labai maža. Spindulinėse sistemose vandens temperatūra yra labai artima kambario temperatūrai. Patalpose nėra koncentruotų karštų ar šaltų zonų, nes šiluma arba vėsa atiduodama spindulinių būdų dideliais paviršiais, taip užtikrinant žmogui optimalų šilumos arba vėsos pojūtį. Šis šilumos perdavimo mechanizmas komfortišką šilumos pojūtį užtikrina esant žemesniai oro temperatūrai. Taip gaunamos aukštas komforto lygis su mažomis energijos sąnaudomis. Mes, Uponor, pasirinkome naują namų sampratą. Patogus, tvarus. Sveiki namai. Aš stengiuosi išmokyti savo vaikus kelių svarbių dalykų. Geresnė ateitis priklauso nuo mūsų ir nuo mūsų pasirinkimo. Štai kodėl mes norime palikti jiems vietą, kurią jie galėtų vadinti namais.